Namam Vishnaparaya Krishna Pashtaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Nitya Namine.
hävitä vettä minnekin. Kuva primäärä. Okay, thank you very much for showing some interest in our topic. Ačiū, kad domitės šitą temą. It's been quite a number of years that I have visited your festival. Jau keli metai praėjo, kaip nesilankiau jūsų festivalyje. I cannot even remember which year it was that I was last time here. Maybe 7-8 years ago or something. Net neprisimenu tiksliai, kuriais metais buvau čia, gal prieš 7 ar 8 metus. So I can imagine that maybe some people here have not met me before, but I also, looking at the watch, I don't even know whether I should take the time to introduce myself. Taigi įsivaizduoju, kad kai kurie žmonės galbūt net manęs nėra čia sutikę, nežino, kas aš esu, bet nelabai tikriausiai ir turiu daug laiko, kad prisistatyčiau. But maybe I can just say, is here somebody who meets me the first time? Ar čia yra kas pirmą kartą mato matečią? Yes, quite a few people. Well, let me just say very briefly. Originally, I'm German, actually. Aš originaliai esu iš Vokietijos. But I've never lived in Germany as a devotee. Bet kaip būdama bhakti, niekada negyvenau Vokietijoje. I met ISKCON in 1985 in Australia. 85-aisiais susidūriau su ISKCONu Australijoje. And I was for 4 years there in the Brahmacharini ashram. Ir kelis metus gyvenau ten Brahmacharių ashrame. And then I was married for 10 years. Tada 10 metų buvau ištekėjusi. And in that time we pioneered, by Krishna's mercy, we pioneered the preaching in your neighboring country, in Riga. Ir Krishnos malonė, tada mes pradėjome pamokslavimą jūsų kaimininėje šalyje, Latvijoje, Rygoje. Yeah, so that's why I'm actually, I have some connection to the Baltics. Taigi turiu truputį sąlyčio su Baltijos šalimis. I feel I have to quickly share this with before we start the seminar. Jaučiu, kad turėjau tai pasidalinti su jumis prieš pradėdama kalbėti. So we had the first Rath Yatra in Kaunas in 1989 and I was there for that. Taigi mes turėjome pirmąją Rath Yatra Kaune 89-aisiais metais ir aš buvau tenai. Yes, anybody of you were there, was there? Kas nors dar buvo? Wow, just see. Yes, anyway, it's a different topic and I could talk for hours on that topic. Tai kita tema ir galėčiau ją kalbėti valandų valandas, bet ne šiandien. Yes. So and then after 10 years of married life, my husband decided to take a little holiday from Krishna consciousness. Taigi po 10 metų santuokoje mano vyras nusprendė paimti atostogas nuo Krishna sąmonės. So he left ISKCON and he left me. Jisai paliko ISKCONą ir paliko mane. So and since then I'm in white. Ir nuo tada aš dėviu baltą. So I didn't always look like this. Taigi ne visada taip atrodžiau. I was having hair in nice silk saris and earrings and nose ring and bangles and all that. Aš turėjau plaukus ir puošdavausi auskarais, turėjau nosyje auskarą ir apyrankėmis, šilkiniais saris. So it's good to go through all these stages in life. Taigi gerai pereiti visas šitas stadijas gyvenime. Yes. So and for the last, how many years, since 1999, I basically live out of a suitcase. Nuo maždaug 1999 aš gyvenu praktiškai tik tai su lagaminu. And I'm spending 6 months per year in India and Bangladesh. Ir 6 mėnesius per metus praleidžiu Indijoje, Bangladeše. And 6 months per year all around Europe. I spend quite a bit of time in Ukraine and Moldova. Ir kitus 6 mėnesius keliauju po Europą ir pakankamai daug laiko praleidžiu Ukrainoje ir Moldovoje. Nepunimaju čičit ruskiai. Ir truputį suprantu rusiškai. Da, konečno. And yes, and lately I've also been going to the United States and Canada and different places. Ir taip pat keliauju į Jungtinės Amerikos valstijas, Kanadą ir kitas vietas. And I have two themes which I feel a strong urgency for. Ir yra dvi temos, kurioms aš jaučiu tokį potraukį kalbėti. It's the holy name. Tai šventas vardas. I like to conduct holy name retreats. Man patinka vesti švento vardo retritus. We have one every year in Ekachakradam, where Nityananda took birth.
Vieną retritą vedame visą laiką Kačiakroje, kur Viešpats Nityananda gimė. And the second theme is the topic of spiritual culture. Ir kita tema yra apie dvasinę kultūrą. 4 years ago, I have made a humble attempt to establish an institute for spiritual culture. Ir 4 metus aš jau dedu nuolankias pastangas, kad įkurčiau dvasinės kultūros institutą. And I have put together all different courses. Ir sukūriau keletą skirtingų kursų. And I'm traveling to so many parts of the world and give these courses. Ir keliauju po įvairias pasaulio vietas ir tuos kursus skaitau. I have brought some little brochures for you, but they are in Russian and English, not Lithuanian. Atsivežiau lankstinukų, bet jie yra anglų kalba ir rusų kalba. Yes, and I've also recently published my first little book on this topic. Ir visai neseniai išleidau pirmąją savo knygą šią temą. Actually, the topic we will discuss briefly these 3 sessions is exactly what I'm talking about in the book. Taigi šita tema, kurią trumpai paliesime šių 3 sesijų metu, yra būtent tai, apie ką kalbame šioje knygoje. Yes, so I am hoping that some of you will be inspired to get the book, to get the full discussion. Taigi tikiuosi, kad gal kažkas iš jūsų įsikvėpsite, beklausydami, kad įsigytumėt knygą ir visą tą, kas yra aptariama, sužinotumėt. Yes. And the things I'm sharing in this book, I've learned so many things in Bangladesh about these things. Ir tai, kuo dalinuosi šitoj knygoje, tai daugumą tų dalykų sužinojau Bangladeše. Yes, because Bangladesh very special place. Bangladešas yra labai ypatinga vieta. It's East Bengal. East Bengal. Tai rytų Bengalija. Most of Mahaprabhu's associates come from that part of the world. Ir dauguma Mahaprabhu bendražygių yra kilę iš tos vietos. Like Rupa, Sanatan Goswami, kaip Rupa ir Sanatana Goswami, Pundarik Vidyanidhi, Vasudev, Datta, Mukunda Datta, even Advaita Acharya, oh, so many. Madhavendra Puri, visi, ką išvardino. Yes. And because it is a Muslim country today, bet šiandien ten yra musulmonų kraštas, ironically, this protected and preserved our Vaishnava culture. Ironiška, bet tai būtent išsaugojo ir apsaugojo ir išsaugojo tą Vaishnavų kultūrą ten. It sounds a little paradox, but it is really like that. Skamba paradoksaliai, bet būtent taip ir yra. Yes, because Muslims are not so fond of all these modern Kali Yuga ideas. Nes musulmonams netaip svarbu šios visos modernios Kali Yugos idėjos. And therefore our Vaishnav culture has really been preserved there. Dėl to ten Vaishnavų kultūra tikrai yra saugoma. And over the years I have received a whole transformation there. Ir per tuos metus, kiek ten gyvenu, tai patyriau tokią transformaciją ten. Yes, because when I'm there, I'm only with local devotees. There's no Western devotees living there. Nes kai aš esu ten, tai visą laiką bendrauju tik tai su vietiniais atsidavusiais, ten vakariečių nebūna. So I travel with them, I live with them, I eat with them, I preach with them. Taigi aš keliauju su jais, gyvenu su jais, valgau su jais, pamokslauju su jais. And I have learned so many things there. Ir tiek daug dalykų ten išmokau. Actually, I received some little insights into our Vaishnav culture being Krishna's culture. Ir aš kai kuriuos suvokimus apie Vaishnavų kultūrą ten gavau, kad tai yra Krishnos kultūra. It is Krishna's system. Tai yra Krishnos sistema, which he gives us in order to give us stability and harmony in this world. Kurią Krishna duoda tą sistemą mums, kad mes duotumėm šiam pasauliui stabilumo ir harmonijos struktūrą. But our disease in these modern days is that we think our systems are better than Krishna's system. Bet šių laikų liga yra tokia, kad mes galvojam, kad mūsų sistemos yra geresnės už Krishna's sistemą. We think Krishna's system is old-fashioned. Mes galvojam, kad Krishna's sistema yra senamadiška. It is outdated. Tarsi pasenusi.
And we think who would accept Krishna consciousness if we present things with Krishna system? Nobody will like it. Ir mes galvojam, kad kas priims Krishna sąmonę, jeigu pristatysim ją per Krishnos tą sukurtą struktūrą, niekam tai nepatiks. And all our social problems, such as divorce, single motherhood. Ir visos mūsų problemos, tai yra skirybos arba vienišos mamos. Violence towards women. Smurtas prieš moteris. Child abuse. Vaikų išnaudojimas. All these things are global reactions for not following Krishna's system. Visa tai yra pasaulinės tokios reakcijos, globalios reakcijos už tai, kad nesiekame Krishna sistema. Yes, as soon as we don't accept things according to Krishna system, everything goes out of balance. Jeigu mes nepriimame visko taip, kaip turėtų būti pagal Krishna sistemą, viskas išsibalansuoja. Yes, and then we suffer. Ir tada kenčia. Yes. So I am firmly convinced that if we want to make Lord Chaitanya Sankirtan movement very strong and powerful, we have to gradually accept Krishna's system in our life. Aš tvirtai įsitikinusi tuo, kad jeigu mes norime padaryti viešpaties Šeitanijos judėjimą tvirtu ir gerai įsitvirtinusi šiame pasaulyje, tai mums pamažu reikia priimti Krishna's sistemą. It will take a few generations. Reikės kelių kartų. I've heard Prabhupada disciples saying it will take 10 generations. Aš esu girdėjusi Prabhupada svarstant, kad gali reikėti ir 10 kartų. Yes. So, but I think it is very exciting to be one tiny little part of that transformation. Man atrodo labai nuostabu būti viena maža dalelytė tame pokytyje. Yes. So our topic is being in harmony with the other gender. Taigi mūsų šiandienos tema yra kaip būti harmonijoje su kita lytimi. So this little seminar is not just about married life or something. Bet šis seminaras nėra vien tik tai apie santuoką. It's so much deeper than that. Jisai daug gilesnis už tai. And we will give some little insights in some principles which we can apply in any dealings with the other gender. Ir mes aptarsime tokias įžvalgas ir principus, kuriuos galima pritaikyti apskritai bendraujant su priešinga lytimi. Yes, of course also in married life. Žinoma, taip pat ir santuokoje. But also in management, in any dealings with the other gender, even in the office at work. Ir bet tačiau tai galima pritaikyti netgi drauge kažką organizuojant arba netgi ir ofise kažkur darbe. Yes. So if we want to have harmonious relationships with the other gender, jeigu mes norime harmonijos santykiuose su priešinga lytimi, then it's very much advisable to make some effort to understand the different natures of men and women. Tada labai svarbu suvokti skirtingas prigimtis vyrų ir moterų. It's actually very fascinating, this topic. Ir šita tema iš tikrųjų yra labai tokia kvapą gniaužinti. As I'm saying, it's a 15-hour course. Ir kaip minėjau, tai šitas kursas užtrunka 15 valandų. So I can just only give you some little appetizer here, and I'm hoping you will get the book. Taigi čia aš jums tik tai tokius kaip užkandžius, kad sužadinčiau apetitą, pateiksiu ir tikiuosi, kad jūs įsigysit knygą. By the way, this book has also been translated into Lithuanian. Beje, šita knyga jau verčia arba išvertė į lietuvių kalbą. Yes, our, what's his name now, former Bhakti Swarup Chaitanya Maharaj, what? Bhakti Swarup Chaitanya Maharaj. The former Ananda Chaitanya Prabhu, I know him for 30 years. He arranged it and apparently it has been printed, but I haven't seen it yet. But it is there somewhere. Bhakti Swarupa Chaitanya Maharajas rūpinosi, kad tą knygą išverstų ir jinai jau yra atspausdinta,
Bet dar matė, že jos nematė. Yes, he got one in Mayapur at the ILS of me, and he said, "This is a good book. I want this in Lithuanian for the Baltic Festival." Jisai gavo tą knygą iš Matadži Mayapure, paskaitė ją ir sako, labai gera knyga, noriu, kad jinai būtų išleista lietuviškai. Yes, so no excuse if you don't understand English, it's there in Lithuanian. Taigi, jeigu nesuprantat angliškai, vis tiek nėra pasiteisinimo, knyga yra išleista lietuviškai. Yes. So now, before we begin with the actual topic, let me understand, let me give you just some little understanding how spiritual and material culture are so opposite. Prieš pasinerdami į tikrą, į esminę šios dienos temą, pabandykime suprasti, kaip labai skiriasi dvasinė ir materiali kultūros. Yes, first of all, let's understand culture comes about by living a certain philosophy. Pirmiausia, reikia suprasti tai, kad kultūra susikuria tada, kai žmonės gyvena remdamiesi tam tikrą filosofiją. By applying a certain worldview in our daily life, we get the culture in all different practical aspects of life. Taikydami kažkokį požiūrį į gyvenimą savo gyvenime, praktiškai mes sukūrėme tam tikrą kultūrą. So that already gives some indication that just the fact how difficult it is sometimes for us to accept spiritual culture, it actually means we are not really living our philosophy yet. Taigi tas faktas, kad kartais mums labai sunku priimti gyvenime tą dvasinę kultūrą, jisai reiškia, kad mes iš tikrųjų dar negyvename pagal jos principus. Right? Does it make sense? Ar suprantama? Yes. You look a little puzzled here. Atrodo truputį sutrikę. Anyway, let us understand culture comes about by living a certain worldview. Taigi supraskime, kultūra atsiranda tada, kai žmonės gyvena pagal tam tikrą pasaulėžiūrą. So the underlying worldview of materialistic culture is the following. Taigi materialistiškas pasaulėžiūra yra tokia. Sense gratification is the goal in life. Juslių tenkinimas yra gyvenimo tikslas. Out of all sense gratification, sex life is the all in all. Ir iš juslių pasitenkinimo lytinis gyvenimas yra pats svarbiausias. There's only one life. Yra tik vienas gyvenimas. No understanding of purifying duties or something. Ir jokio suvokimo apie apvalančias pareigas. I am this body. Aš esu šis kūnas. Not only gross body, but subtle body also. Ne tik fizinis kūnas, bet ir subtilusis kūnas. Materialistic culture strongly increases bodily concept. Materialistinė kultūra labai sustiprina tą prisirišimą prie kūno. Right, because it is targeted towards fulfilling bodily needs. Nes jinai yra nukreipta į kūno poreikių patenkinimą. And it also blows up the subtle body of mind, intelligence and false ego. Ir taip pat ši materiali kultūra išpučia subtilų kūną, ta prasme, kad padidėja ego, protas, intelektas. Right? Material life is all about showing off. Nes materialus gyvenimas tai tolygus siekiui pasirodyti. Yes, the more we can show off, the more expert we are in showing off, the more successful we are. Kuo geriau galime pasirodyti prieš kitus, tuo mes sėkmingesni atrodom. Yeah, you can relate to what I'm saying. Ar jums pažįstama tai? Yes, yes. Pritarėt? Yes. You don't seem so convinced here. Neatrodo, kad esat labai įtikinti. Yes. I mean, everybody tries to show how different and unique and extraordinary they are. Beveik visi žmonės bando parodyti, kokie jie yra išskirtiniai, unikalūs. Sees themselves as the center of attention, center of the universe. Ir kiekvienas mato save kaip viso dėmesio centrą, kaip visatos centrą. So and once we live according to such a philosophy, a certain materialistic type of culture develops. Ir jeigu gyvename taip vadovaudamiesi tokiu požiūriu į gyvenimą, tai tada tam tikra materialistinė kultūra susiformuoja. Yes, we only have to go down the main street of Vilnius or Kaunas and we will understand hopefully the point.
Ir mums tai reiktų nueiti kokią pagrindinę gatvę Vilniuje ar Kaune ir suvoktumėm, apie ką dabar kalbam. Actually, maybe I should tell this tiny little incident. I was just a few weeks ago, I did my first tour around United States. Prieš kelias savaites dariau savo pirmą turą po Jungtinės Amerikos valstijas. And I was visiting Tucson. This is in Arizona, in the desert. Ir lankiausi Arizonoje, kažkur dykumose, kažkokiam mieste. And I was going with the devotees on the Saturday night Harinam. Ir su baktais išėjome šeštadienio naktį į Harinamą. And I was almost getting a culture shock. Ir man praktiškai buvo kultūrinis šokas. I mean, I've traveled a lot in the world, but my God, I was just so shocked how the people come up with such grotesque ideas of being unique and different and special. Aš iš tikrųjų keliauju nemažai po pasaulį ir daug esu mačiusi, bet tikrai mane nustebino tai, kokių žmonės prisikuria idėjų, kad bandytų parodyti, kad jie yra išskirtiniai ir unikalūs, groteskiškų idėjų tiesiog. And the most crazy thing, which I have never seen anywhere in the world, was the following thing. Ir pats keisčiausias, labiausiai išprotėjęs dalykas, kurio niekur kitur dar nebuvau mačiusi, yra. So there was normal looking cars driving on the road. Taigi, keliu važiavo tokios normaliai, paprastai atrodančios mašinos. And then they stopped in the middle of a big road. Bet jos tada sustojo vidury didelio kelio. And then all kinds of parts of the cars were moving. Ir tada įvairios mašinos, tos mašinų dalys pradėjo judėti. Until the car was only driving on three wheels and one was hanging in the air. Kol galiausiai mašina važiavo tik trimis ratais ir vienas ratas kybojo ore. Yes, and the whole car was half at an angle. Ir visa mašina buvo tokiu kampu. And then it was continuing to drive on three wheels with one wheel in the air. The whole car hanging. Ir ta mašina tiesiog toliau važiavo taip trimis ratais. I thought I can't see properly, you know? I was so perplexed. What is this? Ir man netgi, aš pagalvojau, kad gal aš čia su rega kažką turiu, nematau tinkamai. And you imagine this whole effort to make these conversions of this car for no practical purpose whatsoever. No practical purpose. Įsivaizduokit, kiek pastangų žmonės įdeda, kad padarytų tą mašiną, tai pakeistų tą mašiną, kad jinai tiesiog atsistotų ant trijų ratų, nors tai neturi jokios praktinės reikšmės. Only purpose to show off. Vienintelis tikslas tiesiog pasipuikuoti. My God. Crazy, isn't it? Tai tiesiog kvaila. Yes. Anyway, that's materialistic culture, to show off. Tokia yra materiali kultūra, pasirodyti. So, but spiritual culture is actually the opposite. Tačiau dvasinė kultūra yra visiškai priešinga. Their sense gratification, sex life, we will keep to a bare minimum. Ir juslių tenkinimą ir lytinį gyvenimą mes iki minimumo sumažinam. Because we know it actually would distract us from spiritual progress. Nes žinome, kad tai mums trukdys dvasinėme progrese. Yes, Krishna's pleasure is the goal, not my pleasure. Nes dvasinėje kultūroje Krishnos malonumas yra mūsų tikslas. We understand we are not this body, not the gross body, not the subtle body. Ir mes suprantame, kad mes nesame šie kūnai, tai yra nei fiziniai kūnai, nei subtilieji. So spiritual culture is designed in such a way that it minimizes bodily concept of life. Dvasinė kultūra sukurta taip, kad jinai sumažintų tą patinimąsi su kūnu. And it is also designed to subdue the false ego. Ir taip pat jis sukurta taip, kad mažintų mūsų netikrą ego. To stop this tendency of showing off. Kad sustabdytų mūsų polinkį puikuotis. And to instead become Trinadapi Sunichina. Ir vietoj to, kad taptume Trinadapi Sunichina. Yes, humble. Nuolankus. And also we understand this is not the only life. There is continuous existence after this life. Ir mes taip pat suvokiame, kad yra ne tik šis vienas gyvenimas, kad mūsų egzistencija tęsiasi toliau. So and therefore there are purifying duties there which qualify us to get back home, back to Godhead.
Dėl to yra mūsų apvalančios pareigos, kurios, kurių dėka mes įgėjome kvalifikaciją, kad galėtumėm grįžti atgal namo pas Dievą. So we can see already, these two cultures are completely opposite. Taigi jau matome, kad šios dvi kultūros yra visiškai priešingos. Material life increases sense gratification, spiritual life decreases. Materialus gyvenimas didina juslių tenkinimą, o dvasinis mažina. And in Bhagavad Gita 2.69, Krishna says, what is day to the common person is night for the introspective sage. Bhagavad Gita'oje antrame skyriuje 69 posme, Krishna sako, kad tai, kas yra dvasingam žmogui diena, kitiems yra naktis. And what is day to the spiritualist is night to the common person. Ir kas yra priešingai, kas yra naktis dvasingam žmogui, tas yra kitiems diena. So these two cultures are like day and night. Taigi šios dvi kultūros yra kaip diena ir naktis. They're actually incompatible. Jos nepalyginamos. And we can imagine here's the day of the materialist and here's the day of the spiritualist. Ir galime įsivaizduoti, štai yra materialisto diena ir dvasingo žmogaus diena. So and in between there is a broad spectrum of all kinds of shades and mixtures. Ir tarp to yra didelis spektras su įvairiais lygiais ir spalvomis. So and Krishna consciousness is meant to bring about this transformation that the day of the materialist becomes our night. Ir Krishna sąmonė yra skirta tam, kad atsirastų tas pokytis, kad materialisto diena virstų kaip dvasingo žmogaus diena. Yes, becomes our night. The day of the materialist becomes our night. Kad materialisto diena taptų mūsų naktis. See, Russian I understand a fair bit, but Lithuanian, Rusiškai suprantu truputį, bet lietuviškai ne. In Russian I can catch my translator when he translates the wrong thing, you know. Rusų kalba, sako, pagauna vertėją, kai neteisingai verčia. But Lithuanian, I'm fully dependent on you. She's not translating. Lietuviškai sako, priklausomai visiškai nuo manęs. Yes. So it is a gradual transformation. This Krishna consciousness is meant to bring about this gradual transformation. Tai ir tai yra toks palaipsninis pokytis. Krishna sąmonė yra skirta, kad ta palaipsniui tas pokytis įvyktų. Yes, we want to transform our tastes. Mes norime pakeisti savo skonį. From materialistic taste to spiritual taste. Iš materialaus į dvasinį skonį. We want to transform our likes and dislikes. Mes norime pakeisti tai, ką mėgstame ir ko nemėgstame. Our world views. Savo pasaulėžiūrą. Our patterns of behavior. Mūsų elgesio būdus. Actually, our very heart we want to transform. Ir savo pačių širdis mes norime pakeisti. Otherwise, bhakti cannot flourish in a heart with materialistic attitudes and likes and dislikes. Nes bhakti negali vešėti širdyje, kurioje yra dar materialistiškų polinkių. So and once we understand how these two cultures are so different, taigi kai suvokiame, kaip smarkiai skiriasi šios dvi kultūros, then it becomes very clear that in these two cultures man and woman is also seen very, very differently. Tada tampa labai aišku, kad šiuose dviejose kultūrose vyrai ir moterys taip pat vertinami labai skirtingai. Yes, just as little introduction to the actual topic. Tai buvo tokia įžanga į temą. Yes. So let us begin with one pretty challenging question. Pradėkime šitą temą su gana tokiu iššūkį keliančiu klausimu. Question of are men and women equal? Klausimas, ar vyrai ir moterys yra lygus. This is a pretty heated question. Tai gana karštas klausimas. In the outside world and also in ISKCON. Ypač išorinėme pasaulyje, bet taip pat ir ISKCONe. So let us try and have some little insights into this question. Pabandykime šiek tiek įžvalgų šiuo klausimu padaryti. I have to.
You've got some water? It's okay. No, it's okay. I have mine somewhere. Okay, so let us understand. Are men and women equal? Taigi pabandykime suprasti, ar vyrai ir moteris yra lygus. So, having the understanding of the spirit soul, suvokdami, kas yra dvasinė siela, knowledge of the soul, gives us understanding on that platform of the soul, yes, there is equality there. Taigi turėdami žinias apie sielą, mes žinome, kad sielos lygyje taip, tarp vyrų ir moterų yra lygybė. Not only between men and women, but between every living entity. Ir ne tik tarp vyrų ir moterų, bet tarp visų gyvųjų esybių. What's the verse in Bhagavad Gita? You know, sage sees everybody. Huh? Yeah, but the third line. Yes, Pandita Samadarshana. So the pandit sees every living entity equal. Panditas regi kiekvieną gyvąją esybę lygiavertiškai. Yes, because he sees in every living entity there is a spirit soul. Nes mato, kad kiekviena gyvoji būtybė yra siela. So on the platform of the soul, yes, there is equality between men and women. Taigi sielos lygyje taip yra lygybė tarp vyrų ir moterų. But on the level of the body, there is not. Tačiau kūno lygmenyje nėra lygybės. Yes. And saying they are not equal doesn't mean one is better than the other. Tačiau kai sakome, kad jie nėra lygiaverčiai, tai nereiškia, kad vienas yra geresnis už kitą. Usually when we hear men women are not equal, we think, oh, this is some discrimination against women. Paprastai kai girdime, kad vyrai ir moterys nėra lygiaverčiai, galvojam, kad čia diskriminuojamos moterys. Actually, in these few sessions we will discover that we women, we play such an important role. Tačiau per šitas kelias, per šitus seminarus mes suprasime, kad moterys iš tikrųjų labai svarbią rolę atlieka. Yes, feminine energy, very powerful. Moteriška energija yra labai galinga. So much more powerful than male energy. Labai galingesnė už vyro. Yes, actually we women play such an important role that if it is not recognized or misunderstood, whole humanity goes down to hell. Iš tikrųjų, moteris turi tokią stiprią energiją ir atlieka tokią svarbią rolę, kad jeigu tai nėra suprantama, tai visa žmonija pamažu keliauja žemyn. Yes, we will discover this hopefully over the next couple of sessions. Taigi tikėkimės, kad mes tai suprasime per kitas sesijas. Yes. So in any case, a materialist who does not have this knowledge of the soul, materialistas, kuris neturi žinių apie sielą, he feels intuitively that there should be equality there. Intuityviai jis jaučia, kad turėtų būti lygybė. But because he has no knowledge of the equality on the level of the soul, he applies it on the level of the body. Tačiau neturėdama žinių apie sielą ir apie tą lygybę sielos lygmenyje, jisai pritaiko ją kūno lygyje. Right, and that's what the whole propaganda is there in the world, you know, men and women are equal. Ir dėl to po visą pasaulį sklinda tokia kūniška propaganda, kad vyrai ir moterys yra lygus. Yes, but we have to understand the soul accepts a certain vehicle. Tačiau reikia suvokti, kad siela, jinai priima tam tikrą kaip mašina. The woman's vehicle and the man's vehicle. Vyrai turi savo tokius kaip automobilius, sielai, o moterys kitokius. And they're very, very different. Jie labai skirtingi. They have very different natures and qualities. Jie turi skirtingas prigimtis ir savybes. Because they're meant to actually play different roles. Nes jiems iš tikrųjų yra skirtos skirtingos rolės. Krishna has build in just the right qualities into the male vehicle and to the female vehicle. Krishna yra įrašęs skirtingas, pačias tinkamiausias savybes vyrų tam kūnui, kaip mašinai ir moterų. So that all the duties and roles are perfectly set. Taigi visos pareigos ir rolės, jos yra tobulai nustatytos.
So that there is stability and harmony in this world. Kad būtų stabilumas ir harmonija šiame pasaulyje. And then if there's stability and harmony, then wholeheartedly we can develop our relationship with Krishna. Ir jeigu yra stabilumas ir harmonija, tada visa širdimi galima plėtoti santykius su Krishna. But as long as there's so much instability and disharmony there, tačiau tol, kol yra tiek daug nestabilumo ir viskas neharmonijoje, very difficult to really concentrate on chanting the holy name deeply. Tol yra labai sudėtinga susikoncentruoti ir giliai kartoti šventus vardus. So I like to give a little analogy. Tai norėčiau pateikti analogiją. I like to give the man's vehicle, I like to compare that with a certain vehicle. Norėčiau vyro kūną palyginti su tam tikra mašina. So I hope our man will like it. Tikiuosi vyrams patiks. So man's vehicle is like a tractor. Vyro kūnas yra kaip traktorius. Very basic, down to earth, functional. Toks esminis, kaip pasakyti, labai įžemintas su pagrindinėmis funkcijomis. He wants to achieve things and move mountains. Vyrai nori pasiekti kažkokius tikslus, pajudinti kalnus. Pull three trailers behind him. Tempti paskui save priekabą su medžių kamienais. He wants to be in the front, of course. Jisai nori būti visą laiką priekyje visokių įvykių. Yes. True, see? I once was giving this course in Mayapur and then one of the men in the audience, he wrote me an email and he said, couldn't you have chosen a bit more of a, you know, a bit more of a fancy vehicle? Maybe some Lamborghini or something, you know? Why a tractor? Vieną kartą Mayapurė skaičiau šį seminarą ir po jo vienas prabu parašė man laišką ir paklausė, ar negalėjot parinkti subtilesnio pavyzdžio, gal kokį Lamborghini arba kitą mašiną, prabangesnę. And then the next day I was asking the man and they said, no, tractor, perfect. Ir tada aš kitą dieną paklausė visų vyrų susirinkusių, ar geras pavyzdys, ir jie sako, taip, traktorius tobula. And we were saying, well, if your sports car in winter goes off the road in 2 meters of snow, Lamborghini can't do that much, you know, you actually have to get a tractor to pull him out, you know. Ir aptarėme, kad sportinės mašinos, pavyzdžiui, Lamborghini, žiemą jos visiškai nepraktiškos, gali nuslysti nuo kelio, iš tikrųjų nenaudingos. Yes. So let me ask, especially the men, what are the three purifying duties of all those souls in a man's body? Taigi leiskite man paklausti, užduoti jums klausimą, ypač vyrams, kokios yra trys pagrindinės pareigos sieloms, kurios yra vyriškame kūne? Who knows? To lead. Vadovauti. Huh? Yes, to protect. Very good. Vadovauti, ginti ir, kaip pasakyti, teikti gerybės. So I like to call it to protect, to provide and to take charge. Aš vadinu tai, kad saugoti, teikti materialų gerbuvį ir to take charge. Ir būti atsakingam. Because to lead, not everybody is a leader. Nes vadovauti, lyderiauti, tai ne visi yra iš prigimties lyderiai. But somebody has to take charge. Bet kažkas turi priimti atsakomybę. Right? So we do that on various levels according to our capacity. Taigi mes tai darome skirtingais lygiais pagal savo gebėjimus. Yes. And I mean somebody has to play those roles. Ir kažkas turi atlikti šią rolę. To protect, to provide, take charge. Saugoti, suteikti materialų gerbuvį ir rūpintis. So and in Krishna's system, we are just talking here about how Krishna has given a certain system. Taigi mes čia kalbame, kad Krishna duoda tam tikrą sistemą. So in Krishna's system, the men are meant to play that role. Krishna's sistemoje vyrai būtent tai ir turėtų atlikti. And therefore, Krishna has given the male body exactly the right qualities in nature so they can play that role. Ir dėl to Krishna davė vyrams būtent tokius kūnus su tam tikromis savybėmis, kad jie galėtų tai atlikti. Yes, gross body of the man as a rule is stronger.
Iš esmės, kaip visuma, vyriškas fizinis kūnas yra žymiai stipresnis negu moteris. So that's why usually men have broader shoulders, stronger muscles, so they can protect and provide and take charge. Būtent dėl to vyrai dažniausiai turi platesnius pečius ir didesnius raumenis, jie yra stipresni, kad galėtų saugoti, aprūpinti kitus ir būti atsakingais. And subtle body of mind, intelligence, thoughts, ego, also perfectly designed. Ir subtilusis kūnas, tai yra protas, intelektas ir ego, irgi taip pat yra tobulai surėdytas. So that's why mind and intelligence of a man is more rational. Dėl to protas ir intelektas vyro yra žymiai racionalesnis. Because that's what he needs to protect and provide. Nes jam to reikia, kad apsaugotų ir aprūpintų. Yes. And false ego. Ir netikras ego. Anybody who is married here, visi, kas čia yra vedę, has that experience. Male ego is pretty strong. Turi patirtį, kad vyriškas ego gana stiprus. Right? Tikrai? Taip. Yes. And even that is perfectly Krishna's arrangement. Tačiau net ir tai yra tobulas Krishnos, tobulai Krishnos sukurta. Taip. It comes along with the male body. Tai yra kaip kartu ateina su vyrišku kūnu. Stronger false ego. Stipresnis netikras ego. Because that will inspire him to take charge. Nes tai įkvėps jį rūpintis, priimti atsakomybę. The ego motivates him. Ego motyvuoja. If he wouldn't have the stronger ego, he probably would not want to take charge. Jeigu jisai neturėtų tokio stipresnio netikro ego, jisai tikriausiai nenorėtų priimti atsakomybės už moterį. But somebody has to play the role. Bet kažkam juk reikia atlikti šį vaidmenį. That's why Krishna builds in the stronger ego with the male body. Dėl to kartu su vyrišku kūnu Krishna tarsi instaliuoja ir stipresnį netikrą ego. So we women better understand this. Dėl to mums moterims geriau tai suprasti. And we have to learn, it's a whole tactic. Ir reikėtų išmokti tarsi taktiką. Yes, we have to learn the tactic to make that stronger male ego our best friend and mums not our enemy. Išmokti tokios taktikos, kaip padaryti tą stipresnį netikrą ego vyrišką savo draugu, o ne priešu. And that's not only in married life, it's in all dealings with the other gender. Ir tai galioja ne tik tai santuokoje, bet apskritai bendraujant bet kokiuose reikaluose su vyriška lytimi. In management, in all dealings, at work, all dealings. Vadovavime, organizavime kažko arba darbe. Yes, we have to learn the tactic how to make that male ego our best friend. Turime išmokti taktiką, kaip padaryti tą vyrišką ego savo geriausiu draugu. And for the man, the challenge is there in Krishna consciousness to take charge, but not from ego motivation, but as humble servant. O vyrams tai yra iššūkis Krishna sąmonėje, kad priimti atsakomybę, bet ne iš egoistinės tokios platformos. Yeah? Did she translate properly? No. Kaip? Su tarnystės dvasia. Yes. That's a real challenge. That's difficult. Tai yra tikras iššūkis, tai sudėtinga. Yes, because as soon as you want to take charge, the ego also wants to be part of it. Nes vos tik tai norite priimti atsakomybę, ego taip pat nori būti to dalimi. So to take charge without ego, but as humble servant, that's difficult. Taigi būti atsakingam už kažką tarnystės nuotaikoje be ego įsikišimo, tai sudėtinga. And I mean, that's why we experience in daily life there's often so many ego clashes amongst the men, you know? Dėl to ir kasdieniniame gyvenime pastebime, kad tarp vyrų tarpusavyje būna labai daug tokių ego susidūrimų. Doesn't matter where you go in the world, it's going on in every single community, every single community. Ir nesvarbu, kur benukeliautum pasaulį, visur, kiekvienose bendruomenėse tai vyksta. Yes, but in any case, it's good to understand how Krishna has arranged all these things, you know? Bet kokiu atveju svarbu suvokti, kaip Krishna visą tai suorganizavo. Yes. So now let's have a look at the female vehicle. Dabar pažvelkime į moterišką automobilį. So we also want to give the female vehicle a certain vehicle. Taigi priskirkime joms irgi tam tikrą automobilį. I hope you will like it. Tikiuosi, jums patiks. Female vehicle is like the sports car. Moterų automobilis yra kaip sportinė mašina. Very powerful. Labai galinga.
Very powerful energy. Labai galinga energija. Sports car comes with so many little extras and decorations. Sporto automobiliai būna su daugybė papildomų dalykėlių ir dekoracijų. Yes. And after all, every man likes to have a sports car also, right? Ir daugumai vyrų patinka turėti sportinės mašinas. So what are the three purifying duties of the ladies? Kokios yra trys apvalančios moterų pareigos? Who can say? Kas gali pasakyti? Huh? Hang on, let's give the ladies the word here. We've got so many ladies here. Tegu moterys pasisako šį kartą. What are you ladies better know? What are the three purifying duties being in a woman's body? Sako, geriau mums būtų žinoti šitas pareigas. Ištekėti. Yes, to care. Rūpintis. What's the foremost one which men can't do? Kokia yra pirminė moterų pareiga, kurios vyrai negali? Being mother. Give birth. Gimdyti vaikus. What? Men can't do that. Vyrai juk negali to daryti. Not yet. Dar bent jau ne. It's just a question of, you know, the science becoming more expert. Tik laiko klausimas, kol mokslininkai pasistumės į priekį. But anyway, somebody has to play that role to give birth. Kažkam reikia šitą vaidmenį atlikti, kad pagimdyti vaikus. The next one is to be mother, to raise, be a caregiver to the children and the family and other people also, you know, that tada, caring, nurturing element. Tada kita pareiga iš to išplaukinti, kad rūpintis tais vaikais ir šeimos nariais ir kitais žmonėmis, tas toks rūpestis, prieglobstis. Right? And what's the third one? The third one is a little tricky. Ir kokia yra trečioji, truputį tokia intriguojanti. Giving birth and being the caregiver, that's pretty easy. Nes gimdyti ir būti ta, kuri rūpinasi, pakankamai lengva. So what's the third one? Kokia trečioji? Very true. Good. Excellent. Įkvėpti vyrą. Prabhupada is saying, woman is meant to be the power of inspiration. Prabhupada yra pasakęs, kad moteris turėtų būti įkvėpimo šaltinis. Woman is meant to be the auspicious source of energy. Moteris turėtų būti toks palankus, tyras energijos šaltinis. Yes. Actually, woman's energy, a woman has that power to bring the very best out of a man. Moteris turi tą gebėjimą, galę vyrę, kaip sakyti, iškelti tas geriausias jos savybės. Yes, spiritually and materially. Materialiai ir dvasiškai. A woman can bring a man to his very best performance. Moteris gali vyrą paskatinti pačius geriausius pasiekimus padaryti. Or if she uses her energy in a negative way, she can completely block him and ruin his life. Arba jeigu jinai priešingai negatyviai panaudos tą savo energiją neigiamai, tai tada gali visiškai sugriauti vyro gyvenimą ir užblokuoti jį. That's the power of a woman. Tokia yra moters galia. That's why I give it the sports car. Ir dėl to ir daviau jai tokį kaip sporto mašinos apibūdinimą. Yes, but we women also have to learn how to drive the sports car. Tačiau mums moterims reikia išmokti, kaip vairuoti tą sporto mašiną. Yes, otherwise we can create havoc. Nes jeigu nemokėsime, tada galime sumaištį sukelti. Yes, the Bhagavatam is full of quotes where Prabhupada says these things. Bhagavatam yra pilna citatų, kur Prabhupada apie tai kalba. If you want to get a deeper understanding, please take one of these things. Jeigu norite giliau tai suvokti, tai nusipirkite knygą. Yes. So now, gross and subtle body of the woman perfectly designed so she can play these roles. Taigi fizinis ir subtilusis moters kūnai yra tobulai sutverti, kad jinai galėtų atlikti šias tris roles. Yes, so body is perfectly designed so she can give birth. Kūnas yra tobulai sutvertas, kad jinai galėtų gimdyti vaikus. And also her gross body is perfectly designed to be the inspiration to men. Ir jos fizinis kūnas yra tobulai sutvertas, kad įkvėptų moterį. Yes, we women are meant to bring some color and beauty into life. Moterims skirta į gyvenimą įnešti šiek tiek spalvų ir grožio. I mean, here we are sitting pretty mixed.
But when I have the women on one side and the men on the other side, you can see clearly. Čia mes, sako, sėdim truputį persimaišę lytimis, bet kai vyrai sėdi vienoje pusėje, moteris kitoje, tai labai aišku būna, kas yes, kur. Usually on the men's side, not so much color there. Paprastai vyrų pusėje nelabai daug spalvų būna. Almost a little boring. Netgi beveik nuobodu. But then you turn to the women's side. Ooh, so many nice colors. Ir tada atsisukat į moterų pusę ir ten tiek daug gražių spalvų. And interestingly, that's why we women also are more attached to the body. We are more on the bodily platform. Ir būtent dėl to moterys mes esame truputį labiau prisirišusios prie šio kūno, mes labiau kūno platformoje. It comes along with the woman's body. Tai tiesiog ateina kartu su moters kūnu. Just to make sure we make ourselves pretty and colorful and beautiful. Kad tikrai būtų užtikrinta tai, kad mes atrodytumėme gražiai ir spalvingai patraukliai. If we didn't have a stronger bodily identification, we couldn't be bothered. Nes jeigu nebūtumėm prisirišusios smarkiau prie kūno, tai mums nebūtų tai įdomu. And we wouldn't want to play that role. Ir nenorėtumėm atlikti to vaidmens. But just imagine all human beings would have a man's nature. It would be boring. Įsivaizduokite, jeigu visos gyvos būtybės būtų kaip vyrai, būtų nuobodu. Yes. So in the same way like men have the stronger ego so they take charge, we women have stronger bodily concepts so we play our duty of being beautiful and bringing color and beauty into life. Taigi lygiai kaip vyrai turi tokį stipresnį netikrą ego, tai mes moterys turim stipresnį prisirišimą prie kūno ir tai padeda atlikti savo vaidmenį tinkamai. Yes, and subtle body also, woman's subtle body perfectly designed. So we are the inspiration and we give birth and are the caregiver. Taigi, moters subtilusis kūnas taip pat yra tobulai sukurtas tam, kad jinai galėtų gimdyti vaikus ir gerai jais rūpintis. That's why we women have a stronger emotional nature. Dėl to moterys emociškai yra žymiai pasakyti, jautresnės, stipresnės. So we want to give birth to a child. Kad mes norėtume gimdyti vaikus. And we want to be a mother. Kad norėtume būti mamos. If the emotional nature wouldn't be there, we would not want to play the role. Jei neturėtumėm tokios emocionalios prigimties, mes nenorėtumėm to atlikti. If a mother would have a man's nature, she maybe would forget that she has a baby. Jeigu motina turėtų vyrišką prigimtį, tai jinai gal net ir pamirštų, kad turi vaikų. Because man's nature is much more rational. Nes vyriška prigimtis žymiai racionalesnė. He needs that, otherwise he can't defend and fight the tiger. Vyrui racionalumo reikia, kad jisai galėtų ginti, kaip tarsi nuo. He can't afford to get all emotional there, you know? Vyrui negalima būti emocionaliam. Yes. So things are perfectly designed in such a way that we can play the role we are meant to play. Taigi viskas taip tobulai suorganizuota, kad kiekvienas galėtumėm atlikti tam tikrą vaidmenį, kuriam esame skirti. Yes, I mean this is so interesting and fascinating actually. Tai iš tikrųjų labai įdomu ir žavi. Like even if it's built into the man's vehicle that he wants to protect a woman. Pavyzdžiui, tai, kad vyro tame automobilyje tiesiog yra įrašyta, kad jisai nori saugoti. Yes, he wants to be that hero for a woman who protects her. Jisai nori būti tas herojus moteriai, kuris ją apsaugos. Right, we know the cheap cowboy films, you know, where he comes riding on the horse and saves the poor stranded lady and, you know. Esat matę turbūt pigius kaubojiškus filmus, kur jisai atjoja ant arklio, apsaugoja mergaitę ir toliau joja. Right. I once had one, you know, bhakta in a course. I had one young devotee, one bhakta in a course. Vieną kartą kurse pas mane buvo vienas jaunas bhaktas. And he was sharing how when he was 7 or 8 years old, he had a crush on a girl there at school. Ir jisai pasidalino, kad kai buvo gal 7 ar 8 metų, jisai buvo įsimylėjęs kitą mergaitę mokykloje. And he had this daydream. Ir jisai turėjo tokią viziją. That the school would be on fire
And he would carry this girl out of the school and save her. Kad staiga mokykla užsidega ir jisai ant rankų išneša tą mergaitę iš mokyklos. He was 7 or 8. Jam buvo 7 ar 8 metai. Yes. That's how it is built into the male nature that he wants to play that role for a woman. Tai tiesiog įrašyta vyriškoje prigimtyje, kad jisai nori saugoti, ginti moterį. And in the same way, it's built into the woman's subtle body that she's dreaming of this hero in her life. Lygiai taip pačiai moteris prigimtyje subtiliame kūne įrašyta, kad ji tiesiog svajoja apie tokius herojus. Yes, where she can just, you know, lean on his shoulders and be all protected and he will do it all and take care. Kad ji tiesiog galėtų atsiremti į jo petį ir jisai ją apsaugos ir visko pasirūpins. Yes. Even that desire of a woman to be protected starts already at young age. Moters noras būti apsaugotai prasideda jaunystėje. Yes, actually when a girl is 5 or 6 years old. Nuo jaunų metų dar, kai mergaitė dar būna 5 ar 6 metų. Yes, already at that age she is looking for this prince who she can marry one day. Ir jau būdama tokių metų, jinai jau ieško to princo, kuris galėtų ją rūpintis. Yes, I know many mothers who have shared this with me, how their young girls are talking about marriage. Ir daug motinų su manimi dalinosi savo patirtimis, kad jų jaunos mergaitės dukros jau ieško savo princų. I remember from my own childhood. Ir aš pati iš savo vaikystės tai atsimenu. Already before I entered school, I asked my mother, how do you find the husband? Dar prieš pradėdama lankyti mokyklą, aš jau klausiau savo mamos, kaip susirasti vyrą. I was only 5 years old. Man buvo tik 5 metai. And I was wondering how is it happening? How do you find a husband? Ir man buvo įdomu, kaip tai vyksta, kaip reikia susirasti vyrą. So my mother, she said, well, it somehow happens. You somehow meet him somewhere. Ir mano mama pasakė, žinai, kažkaip tai nutinka, tu kažkur jį tiesiog sutinki. But I was not satisfied with that answer. Bet manęs tas atsakymas nepatenkino. And I asked her, is there a market somewhere? Ir aš jas paklausiau, gal yra turgus kur nors, kur parduoda vyrus. I imagined, you know, in my childlike innocence, I imagined there's a whole street where all the husbands are sitting there and you just pick one. You look for one and you pick one. Būdama maža, aš tiesiog įsivaizdavau, kad yra kažkokia gatvė, kur išsirikiavę sėdi vyrai ir tu tiesiog pasirinki vieną. Yes, and I remember my mother laughing, saying, no, not like that. Ir aš atsimenu, mano mama juokėsi labai ir sakė, ne, viskas ne taip. And then when I was in school, I always had my favorite boy who I wanted to marry. Already was 6-7 years of age. Ir kai buvau mokykloje, jau irgi turėjau nusižiūrėjusi savo mėgstamiausią berniuką, už kurio norėjau ištekėti. Man buvo tik 6 ar 7. So it was for 6 months it was boy number 8, then number 1, then 6 months boy number 2, then boy number 3, then back to boy number 1. I was going in circles like this, you know? 6 mėnesius tai buvo berniukas numeris 1, paskui truputį kurį laiką berniukas numeris 2, tada numeris 3 ir tada vėl grįžau prie numeris 1. So again, it's built into the woman's vehicle, just to make sure a woman gets the protection which she's meant to have. Moters tas automobilis tiesiog jau turi tokį, kaip įrašyta tą programą, kad jinai galėtų savo pareigą tokią atlikti. Yes, so in that way we can see man's body, woman's body, man's vehicle, woman's vehicle, very, very different, completely different. Taigi galime suprasti, kad vyrų kūnas ir moterų kūnai, vyrų tie automobiliai ir moterų automobiliai yra visiškai skirtingi. There's no question of sameness, of equality. Nėra netgi jokio klausimo apie tapatumą arba apie lygybę. Again, it does not mean that one is more valuable than the other. Tačiau bet tai nereiškia, kad vienas yra vertingesnis už kitą. I mean, I have a quote here on the back, which I will read to you. Čia ant knygos galo yra citata, kurią aš jums perskaitysiu. I'll read it sentence by sentence. So this is a quote of Sir William Golding, who was a British writer. Čia yra Sero Viljamo Goldingo, kuris buvo britų rašytojas, citata. So he says the following thing. Listen carefully.
Atidžiai paklausykit. I think women are foolish to pretend that they are equal to men. Man atrodo, kad moterys yra kvailos apsimetinėdamos, kad jos yra lygios vyrams. They are far superior and always have been. Jos yra žymiai aukščiau ir visą laiką tokios buvo. Whatever you give a woman, she will make greater. Kad ir ką duotų moterį, ji tai padarys dar geresniu. If you give her sperm, she will give you a baby. Jeigu duosite jai spermos, ji duos jums kūdikį. If you give her a house, she will give you a home. Jeigu duosite jai namą, ji padarys iš jo namus. If you give her groceries, she will give you a meal. Jeigu duosite jai daržovių, ji padarys pietus. If you give her a smile, she will give you her heart. Jeigu duosite, jei nusišypsosite, ji atiduos jums savo širdį. She multiplies and enlarges what is given to her. Ji padaugina ir padidina viską, kas yra jai duota. So, if you give her any rubbish, be ready to receive a ton of garbage. Taigi, jei duosite jai kažkokių šiukšlyčių, būkite pasiruošę susilaukti tonos šiukšlių. What? You like that one? Ar patiko? Yes. It actually describes very nicely woman's power. Čia labai gražiai apibūdinta moters galia. Yes, that she really enlarges and multiplies everything. Kad moteris padidina ir padaugina viską. And at the same time it establishes men's responsibility. Tačiau tuo pat metu šičia įtvirtinama ir vyro atsakomybė. Right? If he gives her any rubbish, be ready to get a ton of garbage. Kad jeigu moteriai vyras duos kažkokių tokių niekniekių, jinai padarys toną šiukšlių iš to. Yes, so I thought I liked this quote, that's why I put it on the back. Man patiko šita citata, dėl to ją į knygos viršelį kėlė. So he says, women are foolish to think that they're equal. No, we women are actually far superior because of our powerful energy. Tas rašytojas čia teigia, kad moteris kvailos galvodamos, kad yra lygiai vertės vyrams, iš tikrųjų jos yra žymiai pranašesnės už juos. Yes. And as we were saying, we women, we can bring the very best out of men, not only in married life, in any relationship. Ir kaip mes jau kalbėjome, moteris gali pabrėžti tai, kas geriausia yra vyruose ir ne tik santokoje, bet kokiuose santykiuose. Or we can completely block a man and ruin his life. Arba visiškai galim užblokuoti vyrą ir sugadinti jo gyvenimą. This is even there in regards to mothers and their grown-up sons. Ir tai galioja netgi ir motinoms su jų suaugusiais sūnumis. Or almost grown-up sons. Arba su beveik suaugusiais sūnumis. Yes, if mothers don't know how to use their energy, they can completely ruin a young boy's life. Jeigu motinos nežino, kaip tinkamai naudoti savo energiją, jos gali visiškai sugriauti savo jaunų vaikų gyvenimus. Yes, so I think we will have to continue tomorrow with this. Manau, kad turėsime tęsti rytoj. But just one little thing I want to share when Prabhupada was preaching on this topic. Tačiau noriu vieną mažą dalyką pasidalinti, kaip Prabhupada apie tai kalbėjo. Because let's remember when Prabhupada started his preaching in America, this was the height of the whole man-woman equality, woman's liberation time. Nes prisiminkime, kaip Prabhupada tik pradėjo pamokslauti Amerikoje, tai buvo patys tie laikai, kai įtemčiausiai buvo kovojama už lygybę tarp vyrų ir moterų, už moterų teisės. And very often Prabhupada was challenged. Ir labai dažnai Prabhupadai mesdavo iššūkius. By female reporters. Moterys, reporterės. Asking, we are trying to make man and woman equal here in America. What are you saying about this? Ir jos klausdavo, mes norime moteris čia su vyrais padaryti tarp jų lygybę Amerikoje. O ką jūs apie tai galvojate? And then Prabhupada says, you will never be equal with men. Ir tada Prabhupada sakydavo, jūs niekada nebūsit lygios vyrams. You know, you are giving birth, men cannot be pregnant. Jūs gimdote vaikus, o vyrai niekada negali susilaukti vaikų. How can they be equal? Kaip jie gali būti lygūs? And then Prabhupada says, can men be pregnant? Ar vyrai gali būti nešti? And the reporters all quiet. Ir tos žurnalistės tiesiog užtildavo. Says, huh? What's the answer? Can a man be pregnant and give birth? What is your answer?
Prabhupada klausdavo, tai koks jūsų atsakymas, ar vyrai gali būti nieščios, niešti, susilaukti yes, vaikų? And then she says, no, he cannot. Ir tada žurnalistės atsakydavo, ne, yes, negali. I actually have this nice conversation here, but if you want to read it, it's in there. Aš turiu visą tą pokalbį čia, bet jeigu norit perskaityti, jis yra knygoje. So and then the reporter says, yes, but just the fact that woman gives birth and man cannot, why are they not equal? Tačiau žurnalistės tada klausdavo, bet vien tas faktas, kad vyras negali gimdyti vaikų, o moteris gali, tai ar čia jau įrodo jų nelygybę? So and then Prabhupada explains, just when a woman has a child, she is dependent on the man. How can she be equal? She is dependent. Ir tada Prabhupada atsako, kad jeigu moteris, jinai nors ir turi vaikų, jinai vis tiek yra priklausoma nuo vyro, kaip jinai gali būti jam lygia vertė. Yes, and then she continues arguing, but, you know, the government can also pay some money, she is not dependent on the husband. Ir tada žurnalistės ginčijosi, kad, žinot, vyriausybė gali joms mokėti pinigų, jos nėra priklausomos nuo vyro. And then Prabhupada, ooh, you know, he really heavily smashes her, you know. Ir tada Prabhupada iš tikrųjų smarkiai jos tiesiog sutriškina, ta žurnalistė. So then she is dependent on the government, she has to beg from the government. Is that a good thing, is it? Jis sutriškino jas, sakydamas, kad tada moteris tampa priklausomos nuo vyriausybės. Ar tai yra gerai? Yes. So every time Prabhupada was asked about this equality, Prabhupada brought it back to this simple point. Ir kiekvieną kartą, kai kažkas Prabhupadas klausdavo šio klausimo, jis visą laiką grįždavo iki to paties esminio principo. Yes. Every time he was saying, woman gives birth to a child, man cannot. How can they be equal? Jis visą laiką sakydavo, moterys gimdo vaikus, vyrai to negali. Kaip jie gali būti lygus? Yes. So and then the wife is dependent on the husband, he has to protect, he has to take charge, he has to provide. Žmona yra priklausoma nuo vyro, vyras turi ją rūpintis, būti už ją atsakingas, aprūpinti ją. Yes, and Prabhupada also, oh, he says so many heavy things, my God. Prabhupada yra daug sunkių dalykų šitą temą pasakęs. Yes, and he says, because she doesn't want to be dependent, that's why there's divorce and the government has to pay so much maintenance to the single mother. Ir jisai yra sakęs, kad dėl to, kad moterys nori būti nepriklausomos nuo vyrų, dėl to egzistuoja skyrybos ir tada vyriausybės turi tiek daug pinigų joms skirti. Yes, but that is how Krishna is giving us a certain system. Bet būtent dėl to Krishna duoda mums tam tikrą sistemą. And if we recognize the system and we accept the system, then we have stability and harmony in our life. Ir jeigu atpažįstame tą sistemą ir ją priimame, tai tada yra harmonija ir stabilumas gyvenime. Let me see very quickly if we have maybe one or two questions. Pažiūrėkim, gal yra vienas arba du klausimai trumpai. Any questions? Klausimų gal yra? Where? Yes, there in the back. Yes, please. Yes. We will come to this tomorrow. Yes. Today is only some little introduction setting the ground so we are on the same wavelength here. Klausimas buvo apie tai, kaip motina turėtų elgtis, kad jinai tinkamai augintų savo sūnų ir kaip čia buvo kalbėta, kad nesugadintų jam gyvenimą. Tai matote, jis sako, kad rytoj būtent tai aptarsim ir šiandien neverta leistis į tai. Yes. My humble request, please come back tomorrow and you will get more insights tomorrow. Mano nuolankus prašymas, prašau ateikite ir vėl į seminarą rytoj ir turėsime daugiau įžvalgų tą temą. If anybody feels inspired already after the first session to get the book, well, I distribute it for a donation. Jeigu kas nors jau esate įsikvėpę įsigyti šią knygą po pirmo seminaro, tai aš jas už paaukojimus platinu. For me more important that the knowledge goes out rather than how much money I'm collecting. Man žymiai svarbiau, kad tos žinios pasiektų baktus, negu kiek aš pinigų surinksiu. But let me put it that way, not less than 5 euros. Bet būtų gerai, kad paaukotumėt. Otherwise I cannot really cover my costs of printing and editing and everything. Bet būtų gerai, kad paaukotumėt ne mažiau negu 5 eurus, nes jeigu ne, tai tada nepadengsim išlaidų leidybai. Minimum 5 euros, but even 5 euros is fine.
because I know this part of the world, you know, people don't have so much money and there's so many things we want to buy and so on, you know. Bet bent jau 5 eurai bus pakankama suma, nes žinau, kad šios pasaulio, šie kraštai nėra tokie turtingi. I will also have a table there outside the main tent. You will see me there sometimes. Prie pagrindinės palapinės taip pat mane kartais pamatysite su šitom knygom. And if you have personal questions which you don't want to ask here, I can also be available for that. Arba jeigu turite asmeniškų klausimų, kurių nenorite klausti viešai, tai irgi galite prieiti. Either at the table or we can make some appointment. Arba prie staliuko, arba galim susitarti ir susitikti atskirai. But we have tomorrow one more session at 4 and then also on Saturday one more session at 4. Taigi turėsime rytoj vieną sesiją 4 valandą ir dar Saturday. Ir tada dar šeštadienį. Yes. So please come again and we'll continue the discussion. Taigi prašau ateikite ir vėl ir tęsime diskusiją. Okay. Thank you very much. Srila Prabhupada ki. Samaveda Bhaktavinda ki. Guru Premanandi. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you. I try my best. I don't know Russian, so I'm sorry. Yes, I translate Prabhupada's books. But also, do you have practice? Yeah, I started.